Manau, kad apie šiandienos varžybos iš vis nenorėčiau šnekėti, nes nieks neturėjo įtakos, vyrai iš vis net nesusikaupė, nu, absoliučiai. Tris kėlinius mes nežaidėm. Ketvirtas, nu patys parodė, kad nori žaisti, nes aš jau vyrams sakau, aš jums neturiu ką pasakyti. Jeigu jis pats nenorės žaisti, tikrai nieks už jumis nelaimės. O šiaip džiugu, baigėm pirmą ratą. Neskaitant to, kad nepralošim nei vienų varžybų, tai tiesiog antras ratas, manau, kad bus viskas atvirkščiai, bus kiekviena komanda daug stipresnė ir daug rimtesnės varžybos. Nes čia pirmas ratas, principe, buvo geros treniruotės, susipažinimas vienas su kitais. Galbūt jau žaidėjai pradės suprasti, ko aš noriu iš jų. Ir aš matau, kaip jie tai reaguoja, kaip ką mes galim kaitalioti, kokius žaidėjus. Tai čia pirmas ratas buvo, manau, kad susipažinti su komanda ir ateity, manau, kad ir stengsimės toliau žygiuoti tą pačią tempą. Dėkui. Vienintelė priežastis, kodėl pralaimėjom, todėl, kad pas mumis žmonių nėra, ką galiu keisti, nes jeigu žmogus perdega, tai ir jeigu minučių nebėra, to ir pasibaigs varžybą. Vienas varžybą šešiesi laimėjom, dviejų iš eilės prieš grupės lyderius negalim laimėti. Net negaliu pasakyti, kaip ruoštis, jis priklauso, ar susirinks dar žmonių pas mums. Jeigu taip ir toliau, tai gali būti, kad iš vis neužbaigsim likusių varžybų.